Jeigu būtumėt gyvenę Anglijoje Tudorų laikais ir būtumėt dirbę dvare, kasdien tikriausiai darbe būtumėt išgėrinėję. Švarus vanduo buvo retenybė, silpni gėrimai su laipsniais buvo laikomi sveikesnė, saugesnė alternatyva. Tiek, kad keli bokalai elio per dieną būdavo įtraukiami į atlyginimą. Net paaugliams ir vaikams, kurių darbas tuo metu irgi atrodė visiems priimtinas. Tai yra geras pavyzdys, kaip ne tik aplinkybės, bet ir mūsų kolektyvinės nuostatos apie tai, kas yra priimtina ir kas yra nepriimtina, formuoja mūsų kasdienius įpročius ir mūsų sveikatą. Tokio besikeičiančio požiūrio pavyzdys galėtų būti požiūris į karvės pieną. Yra valstybių, kur karvės pieną geria daug žmonių. Yra valstybių, kur karvės pieno suvartojama mažai. Jungtinėse Amerikos valstijose yra gydytojų organizacija. 1000 gydytojų, vadinasi ta organizacija The Physicians Committee for Responsible Medicine. Tai yra gydytojų komitetas už atsakingą mediciną. Jie organizuoja protestus, nuosekliai dirba, šviečia visuomenę, šviečia politikus, stengdamiesi, kad karvės pienas ir jo produktai nebebūtų įtraukiami į sveikatai palankios mitybos rekomendacijas. Taip pat, kad nebūtų siūlomi vaikams mokyklose. O Lietuvoje šiuo metu yra tas etapas, kurį kai kurios valstybės jau praėjo, kai pieną bandoma įdiegti mokyklose, pieno programos, pieno ir pieno produktų dalinimo programos. Ir žiniasklaidoje galima pamatyti straipsnių, kuriuose mokyklų atstovai džiaugiasi, kad šios programos vykdomos sėkmingai ir kad vaikai gauna pieno. Ir žmonės, bent jau dalis žmonių, nepaisant naujo maisto mokslo, tebemano, kad pienas, karvės pienas gali būti naudingas žmogaus sveikatai. Noriu pateikti kelis pavyzdžius, kurie tikiuosi jūs įtikins, kad jeigu mes į savo maisto lėkštę žiūrėtumėm filosofiškai, geriau suprastumėm savo pasirinkimus ir gyventumėm lengviau. Už paskatinimą parengti šitą video dėkoju Lietuvos medikų profesiniai sąjungai. Pagalvokime apie Lietuvą prieš 150 metų. Čia buvo visai dar neseniai. Žmonės mirdavo nuo ligų, kurių priežastis dažniausiai būdavo skurdas, infekcinių ligų nesupratimas, higienos trūkumas, vargana mityba ir medicinos paslaugų neprieinamumas. Gyvenimo trukmė tuo metu buvo apie 40 metų. Čia, aišku, aukštas kūdikių, taip pat moterų, gimdančių moterų mirtingumas. Dalis problemų yra išspręstos. Nepaisant pagerėjusių gyvenimo sąlygų, medicinos pažangos, farmacijos pažangos, prieinamumo tų paslaugų pagerėjimo, padidėjimo. Nors vaikų mirtingumas ir moterų smarkiai yra sumažėjęs, gyvenimo trukmė yra pailgėjusi, tačiau šiandien su visa ta mūsų gerovė sukurta ir su sveikatos apsauga, kuri yra nepalyginamai geriau išvystyta šiandien ir daug prieinamesnė negu žmonėms gyvenusiems Lietuvoje prieš 150 metų, nepaisant visų šitų dalykų, žmonės šiandien Lietuvoje vis tiek kenčia. Ir serga ir miršta nuo ligų, kurios yra susijusios su gyvenimo būdu. Ir su skurdžia, tai yra maisto medžiagų, vertingų maisto medžiagų stokojančia mityba. Ir čia aš kalbu ne apie asmeninius pasirinkimus, dėl kurių mes pratiname jausti kaltę. Kad mes nesveikai valgom, blogai valgom. Aš kalbu apie kolektyvinį supratimą, apie tai, kas yra valgoma, kas yra nevalgoma. Kas yra tinkama, kas yra netinkama, kas yra sveika ir mažiau sveika. Palanku, mums nepalanku, dėl to pageidautina ir nepageidautina. Kaip ir tas visuotinis girtumas dvaruose arba bet kokiame darbe ankstesniais amžiais, kai vietoj vandens buvo geriami laipsnius turintys gėrimai. Taip ir šiandien mūsų mityba. Tikiu, kad po porą šimtų metų žmonėms, ateities žmonėms atrodys truputį juokinga. Įsivaizduoju, kad ateities žmonėms mūsų pasirinkimai atrodys keisti. Ir kad galbūt bus bandoma tai aiškinti informacijos spragomis arba suvokimo spragomis. Bus bandoma turbūt sakyti, kad žmonės valgė prastai dėl to, kad valgė prastai ir dėl to nelabai galėjo suvokti savo tikrovės. Arba kad net ir įgyję formalų išsilavinimą, jie iki galo nemokėjo naudoti tų savo žinių. Aš galiu tik įsivaizduoti, kaip mes būsim aiškinami ir kaip mūsų pasirinkimai bus aiškinami ir kaip bus peržiūrimi visokie video. Ir tekstai bus skaitomi ir bandoma bus analizuoti ir suprasti, kas vertė žmonės valgyti taip, kaip jie valgė 20-21 amžiui. Pradėkime nuo to, ką turiu omeny sakydama žiūrėti maistą filosofiškai. Ar tai reiškia, kad mes turėtumėm valgyti kaip filosofai? Pavyzdžiui, filosofas Immanuelis Kantas,
kuris galbūt mums pasakytų, kad jeigu mes nekeliame klausimų dėl to, kas šiandien laikoma normaliu maistu, tai klausimas yra, ar iš tikrųjų esame laisvi savo pasirinkimuose. Pats Kantas domėjosi maistu, jis turėjo tuo metu reikšmingas knygas parašytas apie mitybą. 18 amžiuje jau susiformavęs buvo tas požiūris, kad palanki sveikatai mityba yra ta, kuri yra įvairi. Tai jo mityboje tas atsispindėjo, jisai pagal savo galimybės valgė gana įvairų maistą, valgė daržoves, mėgo labai žuvį, negėrė alaus, gėrė vyną, gėrė kavą ir arbatą. Pasižymėjo dar tam tikrais griežtais valgymo laiko, tokių griežtų valgymo laiko reglamentų. Nevalgė pusryčių, valgydavo grįžęs jau iš pasivaikščiojimo. Pagal tam tikrus požymius ir pagal tai, ką apie Kantą kalbėjo amžininkai, taip pat pagal tai, kad jis kviesdavosi, kaip jis įsivaizdavo tą idealų valgymą, tai kai tu prisikati daug žmonių ir valgai su jais kartu, vyksta pokalbiai prie stalo, taip jisai bandė kaip ir sustabdyti save nuo persivalgymo. Pagal įvairius aprašus galima manyti, kad jis turėjo virškinimo sutrikimų gana rimtų, kad tuštinimasis nebuvo jam lengvas, tas galbūt paaiškina ir jo maisto pasirinkimus. Tai kai sakau turėti maisto filosofinį požiūrį, aš neturiu omeny valgyti taip, kaip valgė Kantas. Žiūrėdami į jo maistą galim suprasti, kad jis turėjo problemų su maistu, bet kartu galim suprasti, kad į savo maistą jis irgi žiūrėjo per prizmę moralės ir sprendimų, pasirinkimų, autonomijos, kaip ir į kitas savo kasdienės veiklas. Nesakau, kad mes turime kopijuoti Kanto mitybą, sakyčiau, kad mes galime pasiskolinti iš jo schemą, pagal kurią galime žiūrėti į savo kasdienio maisto lėkštę ir kelti klausimus, ką mes galime žinoti apie savo maistą, ką žinodami tai, ką žinome apie savo maistą, turime daryti ir ką žinodami tai, ką žinome ir darydami tai, ką turime daryti, ko galime tikėtis, ką galime žinoti, ką turime daryti ir ko galime tikėtis. Tokia paprasta būtų mūsų filosofinio požiūrio į maistą schema. Tokiu būdu mes tyrinėjam ir neprimam kaip duotybės absoliučios, bet apklausinėjam savo įsitikinimus, savo principus, vertybinius ir etinius, kurie lemia, kaip mes mąstom apie savo maistą, apie mitybą apskritai, jų poveikį sveikatai savo ir kitų ir aplinkai. Tokiu būdu maisto filosofija sujungia kelias sferas: mokslą, nes mes remiamės mokslo žiniom, etiką, tai ką mes turime daryti ir ko galėtume nedaryti, ir kultūrą, nes mūsų visos nuostatos bus būtinai paveiktos mūsų aplinkos, kurioje mes augom, ir tų nuostatų, kultūrinių nuostatų, kurias mes priimam irgi kaip tam tikras normas, nors tai tą patį maistą skirtingų kultūrų žmonės gali turėti kitokį požiūrį. Bet tų 3 klausimų, ką mes žinome, ką mes turime daryti ir ko galime tikėtis, galime dar kelti ir kitus klausimus, žiūrėdami į savo lėkštę. Mes galim galvoti, kokia to maisto paskirtis. Ar šitas maistas, arba apskritai maistas, ar jisai skirtas, pirmas jo tikslas yra pasotinti mums, tada mums yra nesvarbu, ką mes valgom. Svarbu, kad tas maistas mums duoda sotumo jausmą. Ar dar yra įtraukti kiti dalykai, pavyzdžiui, malonumas. Ar man tai skanu, ar aš tai mėgstu, ar man tai asocijuojasi su maloniom patirtim. O gal nereikia rinktis, gal abu šitie dalykai yra labai svarbus veiksniai. Jeigu mes žiūrėsim istoriškai, didžioji dalis žmonių Lietuvoje negalėjo galvoti apie tai, kas man skanu ir man neskanu. Maistas buvo tai, ką tu turi tuo metu, tu tą ir valgai. Ir tau nėra būtinybės galvoti kiekvieną dieną naujo patiekalo. Kiekvieną dieną tu valgysi tą patį. Ir kitas klausimas galbūt galėtų būti palankus sveikatai maistas ir nepalankus sveikatai maistas. Šitą supratimą mūsų irgi veikia ne tik mokslo žinios, bet ir kultūriniai veiksniai, istoriniai veiksniai. Informacijos yra daug, mes vienais šaltiniais pasitikim labiau, kitais mažiau pasitikim. Dar vienas klausimas galėtų būti, kokia yra mūsų atsakomybė. Ar kai mes valgome, svarbiausia yra mūsų skoniai, mūsų norai. Per tai mes įgyvendinam savo laisvę. Nes aš noriu, nes man reikia. Ar mano laisvė pasireiškia tuo, kad į savo sprendimus aš įtraukiu žinias apie aplinką ir apie savo poveikį aplinkai, supratimą apie gyvūnų gerovę, apie klimato kaitą. Ir tada mano pasirinkimo laisvė, jos praktikoje yra
sprendimų priėmimas atsižvelgiant iš tuos visus veiksnius. Ir tada mano skonis ir mano norai kinta, nes aš nebenoriu dalykų, kurie sukelia didelį skausmą gyvoms būtybėms. Tų aspektų gali būti įvairių ir šitie visi klausimai gali paveikti mūsų sprendimus. Ir nuo to, kai mes atsakom už tos klausimus, priklauso mūsų pasirinkimai, kas mums atrodo valgoma, kaip valgome, kaip jaučiamės pavalgę, kaip ir kiek gyvenam. Pavyzdys galėtų būti bulvės ir ropės. Iki bulvių atėjimo į Europą, ropės buvo plačiai auginamos. Kai ateina bulvės, vienose šalyse jos greitai priimamos, kitur bandoma atsispirti joms, kaip ir Lietuvoje. Žmonės net reikia versti auginti tas bulvės, nors jos yra derlingesnės. Didžiulienės receptų knygoje nėra nei vieno recepto iš bulvių. Šiandien mes bulvę įsivaizduojam, kad tai yra kažkoks tradicinis lietuvių patiekalų ingredientas. Taip nėra, tai yra labai naujas ingredientas mūsų maiste. Nuo tų skirtingo ateimo bulvių į Europą labai priklauso, kaip žiūrima šiandien į ropės. Pavyzdžiui, kaip Norvegija, kur ropės išlaikė savo vertę, jos valgomos greta bulvių, jos yra sudėtinė tradicinių patiekalų dalis. Lietuvoje, man atrodo, buvo toks ropių dingimas, dabar jos pamažu vėl sugrįžta ir vėl atrandamos yra kaip vertingas maistas, ypač žiemos metu. Tas pats būtų, jeigu pagalvotumėm apie soras, kurias ilgainiui Europoje išstumė javai, rugiai, miežiai, vėliau kviečiai, Azijoje išstumė jas ryžiai. Soros ir jų giminaičiai sėkmingai klesti Afrikoje. Mano vaikystėje soros buvo toks paukščių maistas. Dabar jos vėl sugrįžta ir vėl įvertinamas jų maistingumas, taip pat įvertinamas jų atsparumas klimato svyravimams. Jos gali augti, kai nėra lietaus, nes jos gali iš rūko pasiimti vandenį. Žiūrėdami šitos augalus galim matyti, kad toj pačioj teritorijoje koks nors augalas ilgą laiką galėjo būti šimtmečius valgomas, po to staiga jisai dingsta ir pasidaro nebetinka jisai žmonėms. O po to jisai vėl sugrįžta. O po to gali vėl dingti. Ir taip yra ne tik su atskirais produktais, bet su apskritai valgymu. Maistas visada yra susijęs su tuo, kaip žmonės žiūri į savo tikrovę, kaip ją interpretuoja. Tarkim, bendruomenės ir tose visuomenėse, kur yra didesnė lygybė, maisto resursai irgi paskirstomi lygiai. Tai reiškia, nepriklausomai nuo tavo statuso, tu turi tas pačias teisės į tuos maisto išteklius, kurie yra. Ir dažniausiai jie yra sezoniniai ir jie nėra skirtumo tarp maisto išteklių prabangaus maisto ir paprasto maisto. Gali būti gausos elementas, kuris labai pasireiškia ypač per šventes, kai yra švaistimo ritualai specifiniai, kurie skirti tokiam gausos pertekliaus naikinimui. Perteklius jis gali paveikti neigiamai bendruomenę. Bet jeigu mes pasižiūrime viduržemžių Europą, jau matom labai aiškiai, kaip mityba lemia sluoksnis, kuriam tu priklausai. Maisto resursų bendrai gali būti pakankamai, bet dėl savo priklausimo tam tikrai klasiai, kur yra žemesnė, gali neturėti prieimo prie jų. Jie tau gali būti neprieinami ir netgi tavo bandymas siekti teisingesnio resursų pasidalymo, išteklių pasidalymo, gali būti traktuojamas kaip kriminalinis nusikaltimas. Tarkim, viduramžių Europoje duona, alus ir košė pagrindiniai produktai. Nėra tokio labai didelės įvairovės arba didelio galvosūkio, ką aš valgysiu rytoj. Aš valgysiu rytoj tai, ką aš valgiau vakar, o poryt aš valgysiu tai, ką valgiau užvakar. Tas pats maistas. Sveikos mitybos samprata neegzistuoja arba jinai labiau reiškia pakankamas kalorijų suvartojimas. Ir nors nuo to laiko mes jau pažengėm ir mokslų, ir technologijų, ir medicinos, ir maisto suvokimo prasme, bet tas kalorijų pakankamumo susvarbinimas, jisai iki šiol yra išlikęs. Kai žiūrime į maisto vertę, mes vis tiek skaičiuojam vertę, kalorinę vertę. Tai tarkim, mūsų visas maisto tobulinimas pastarąjį šimtmetį ir prieš tai buvusį šimtmetį, jis daugiausiai ir krypo į kalorinės vertės didinimą. Ir maisto produktai šiame šimtmetyje ir praeitame arba dar ankstesniuose šimtmečiuose gali skirtis tuo, kad tame pačiame kiekyje maisto kalorinės vertės šiandien bus daugiau, o maistinės vertės, maisto medžiagų vertės ten bus mažiau.
Jeigu paimtumėm sukultūrintus augalus, pavyzdžiui, paimtumėm laukinę pastarnoką ir sukultūrintą pastarnoką. Ir galim pamatyti, kad jis bus sukultūrinta daržovė, jinai bus didesnė, maistingumo prasme jinai gali būti mažiau vertinga. Tai reiškia, kad vienam ten gramui tos daržovės, tų maisto medžiagų kiekis bus daug mažesnis sukultūrintoje daržovėje. Kai jau prasideda tai, kas vadinama pramonės revoliucija, nors iš tikrųjų tai buvo labiau palaipsnis perėjimas prie tos visuomenės, kurioje šiandien gyvenam. Bet tarkim, vadinkim tai pramonės revoliucija, tai su ją kartu ateina požiūris į perdirbtą maistą arba fabrikuose pagamintą maistą. Ir tai pakeičia ne tik mitybą, bet ir apskritai požiūrį į tai, kas yra patogu ir kas yra gerai ir kas yra mums tinkama. Šiuolaikinė greito maisto kultūra atspindi mūsų bendrą tikėjimą, kuris jau yra beveik religijos lygmenį, kad greitis ir efektyvumas tai yra svarbiausi dalykai, o tai kelia visuomenės sveikatos problemas. Mūsų nutukimas, širdies ligos, diabetas. Iš dalies tai yra to greičio ir efektyvumo kulto pasekmės. Jeigu, tarkim, pažiūrėtumėm į jau visiškai paskutiniuosius metus, kartu su COVID, su pandemija, atėjo daug stipresnis noras nebeiti maisto ten, kur jis yra, bet padaryti taip, kad maistas ateitų pas mus. Net tai maisto pristatymo paslauga, jinai daug intensyvesnė yra. Jeigu pažiūrėtumėm, kaip funkcionuoja mūsų kūnas yra pritaikytas, kad mes turime iki maisto nueiti. Ir turim pavalgę vėl eiti. Kai tai darom, tada mūsų ląstelės yra jautrios insulinui ir gali maistą lengviau naudoti kaip energiją. Jeigu mes iki maisto nenueinam ir pavalgę irgi niekur neinam ir stabiliai būnam vienoje vietoje, sėdim, mūsų ląstelėms darosi vis sunkiau pasiimti tą energiją iš kraujo, kuri ten ateina iš maisto cukraus pavidalu. Tokiu būdu mes į ateitį žiūrint su tuo ne tik jau greitų perdirbtų maistų, bet ir greitų maisto pristatymų mums, mes kūrėm savo naujas sveikatos problemas. Tai mes sukūrėm naują įprotį, kuris turės pasekmes mums. Jeigu ne šiandien, tai po keletą metų, arba 10 ar po 20 metų, kurias mes jau šiandien galim numatyti, žinodami taip, kaip veikia ląstelės ir taip, kaip evoliuciškai mūsų kūnai yra pritaikyti pasimti maistą ir panaudoti jį energijai. Tai jau yra našta, kurią turės prisimti arba žmogus individualiai, arba visuomenė kaip kolektyvas per mokesčius, kuriuos skirs sveikatos apsaugai. Komplimentas desertui, kurį esu girdėjusi tikrai ne kartą Korėjoje, yra, kai valgomas yra desertas ir sakoma ne per saldu. Tai reiškia skanu. Kas mano ausiai įpratusiai labiau prie vakarietiškų vertinimų, ne per saldu, tai gal cukraus trūksta, nepakankamai saldu yra. Tai irgi toks skirtumas, kurį galima tiesiog ausimi pastebėti. Ir galėtumėm vakarų civilizaciją matyti kaip cukraus civilizacija, kuri pasižymi didelę meilę perdirbtiems ir saldiems produktams. Perdirbtas ir saldus produktas, jis yra greičiausia energijos forma, kurią mes galim gauti, nes mes suvalgom cukraus turintį maistą ir tas cukrus iš karto šauna į kraują ir mūsų ląstelės neva iš karto galėtų tą energiją vartoti. Tai jeigu mes gerai žinom, kaip ląstelės veikia, tai mes žinom, kad po šito šuolio energijos būna didžiulis krytis. Ir tada mums reikia kitų stimuliantų, mums reikia kavos arba mums reikia kažko dar labiau stimuliuojančiomis, kad mes galėtumėm išsilaikyti tam aukštam energijos lygį, nes jį mes matom kaip idealų žmogaus gyvenimo kokybę rodantį energijos lygį. Tik tai tokią energiją mes turime turėti, kad mes galėtumėm maksimaliai save realizuoti, maksimaliai atiduoti save kasdienėms savo veikloms. Ir galim matyti, kad vakarų ta pasaulio meilė perdirbtiems ir saldiems produktams yra vienas iš pavyzdžių, kaip mūsų kolektyvinis suvokimas, kas yra gerai, lemia mūsų sveikatos tendencijas. Bet tie suvokimai kinta, net. Tarkim, jeigu mes pažiūrėsim į riebalus. Jeigu pažiūrėsim keletą dešimtmečių atgal, riebalai apskritai buvo demonizuoti. Perdirbtame maiste riebalai buvo išimami, maistas buvo nuriebalintas, liesas iki šiol daliai žmonių tai reiškia labai geras,
Bet jeigu paskaitytumėm, kas parašyta ant etikečių to nuriebinto lieso maisto, labai dažnai ten būna pakelta cukraus dalis, nes riebalai pakeičiami cukrumi. Riebalai arba cukrus duoda smegenims impulsą, kad šitas maistas yra skanus. Jeigu maistą, kuriame natūraliai būtų riebalų, mes nuriebalinam, ten reikia kažko pridėti, kas smegenis apgautų ir leistų smegenims manyti, kad vis tiek tai yra skanu. Tai dažniausiai yra cukrus. Jeigu nėra cukraus ir jeigu patiekalas, jeigu valgis perdirbtas yra reklamuojamas kaip becukris ir liesas, tai galim pasižiūrėti, gal ten yra kokio nors maltodekstrino, kuris nors ne oficialiai nevadinamas cukrumi, bet glikeminį indeksą gali turėti dar ir aukštesnį negu cukrus. Ir nepaisant to, kad mes skatiname prisimti atsakomybę už savo maistą, galėtumėm pasakyti, kad tos sveikatos krizės, visuomenės sveikatos krizės, su kuriamis šiandien susidurėme, jos yra susijusios ne tik su asmeniniais, bet su kolektyviniais mūsų suvokimais. Ultra maksimaliai apdoroti maisto produktai, tai yra fabrikuose pagaminti maisto produktai, jie laikomi patogiais, jie laikomi tais, kurie mums padeda turėti aukštą energiją savo darbuose. Saldūs gėrimai yra normalizuoti vaikams. Atotrūkis tarp žmogaus ir paprastų maisto produktų, tai yra tų produktų, kurie yra mažai perdirbti, didėja. Maistas natūralus, užaugęs žemėje, kur yra nenualinta, gali būti laikomas prabangos produktų, tai yra pirkti iš ekologiškų ūkių. Gali būti, kad įmanoma maistą pirkti tik tai šeimai, kurios pajamos yra aukštesnės. O tarkim, jeigu pajamos yra žemos, tai tokios galimybės nėra. Ir jeigu nueisim parduotuvę, pamatysim, kad ten pigiausi produktai yra tie, kuriuose yra daugiausia cukraus, daugiausia palmių aliejaus, daugiausia to, ko valgyti nėra prasmės ir kas neatneša mums sveikatos. Ir tokiu būdu mes, nepaisant išsilavinimo, nepaisant visos technologinės pažangos, mes vis tiek liekam tokioj viduramžių nelygybei, kur aukštos pajamos sudaro galimybę valgyti maistą, kuris turi kokybę ir įvairovę. O žemos pajamos jos apriboja įsivaizduojamo įvairovę. Tai reiškia, kad pakuotės yra skirtingos, pavadinimai yra skirtingi. Bet jeigu pažiūrėsim sudėtį, mes pamatysim, kad vienodai nemaistingas tai yra maistas, kurį gali nusipirkti žmonės, kurių pajamos nėra aukštos. Tai visą tai, ką kalbu, vedu prie kokios minties, kad visuomenės sveikata nėra individo atsakomybė. Tai yra kolektyviniai veiksmai. Ir klausimų kėlimas dėl to, ką mes laikome vertingų maistu, jis yra kolektyvinis. Jeigu, tarkim, pritaikytume Kanto etiką ir paklaustumėm ne individo lygyje, bet fabrikų, verslų lygyje, ar šitas maisto pasirinkimas yra pagristas, ar jis yra geras žmonijai. Kai žiūrim savo lėkštę, tai mes matom prieš save ne tik maistą, mes matom savo kolektyvinės nuostatas ir mes matom savo požiūrį į visuomenės sveikatą. Kai einam į parduotuvę, mūsų parduotuvių lentynos atspindi mūsų supratimo lygį. Ir tikėtina, kad po keletų dešimtmečių tas, kas atrodo šiandien mums įprasta, atrodys visiškai nesuvokiama. Ir bus nesuprantama, kaip žinodami tiek, kiek mes žinojom tuo metu, mes vis tiek darėm tokius pasirinkimus, kaip mes leidom gaminti tokį maistą, kaip leidom klestėti tokiems verslams ir kaip sutikdavom mokėti pinigus, sunkiai uždirbtus pinigus, už maistą, kuris mus žalojo. Tai aišku, individualiam lygmenį šitų klausimų mes negalim išspręsti, bet individualiam lygmenį mes galime sukurti prasmingesnį santykį su savo maistu. Jeigu kalbėtume apie vieną žingsnį, kurį galime žengti kasdien, koks tai žingsnis būtų, sakyčiau, kad prie kiekvieno valgio, kurį valgom, galėtumėm pridėti vieną neperdirbtą augalinės kilmės produktą. Porciją vaisių arba porciją riešutų, daržovės, kokios nors vienos morkos turkuota. Tai yra paprasta, bet toks veiksmas jis meta iššūkį tam greitumo ir efektyvumo kultui ir padeda sukurti prasmingesnį santykį su savo maistu. Nes kai mes keliam klausimą apie maistą, tai nėra tik tai klausimas apie tą produktą. Ir net nėra klausimas vien tik apie mūsų sveikatą. Tai yra būdas kurti prasmingą santykį su savo gyvenimu, valgant filosofiškai ir pradedant tai daryti nuo šiandien.